Jūs esate aktyvus pilietiškumo temoje kaip politikas. Ko reikėtų, ką turėtų daryti Lietuva, kad padidėtų noras tarnauti valstybei? Aš manau, čia galiausiai vis tiek jų ugdymo programa susivesantis klausimas. Gali papildomos naudos atnešti medijos, ypatingai visuomeninis transliuotojas, bet ir ne tik be abejo, ta populiarioji kultūra, kurioje gyvenam, bet galiausiai vis tiek kiekvieną jauną žmogų paliečia švietimo sistema, kiekvieną, kuris eina į mokyklą ar jau net nuo darželio pradedant. Ir čia reikia pirmiausia nebijoti to patriotinio ugdymo. Čia prieš kokį 10-15 metų buvo suvokiama kaip kažkokia atgyvena, kad mes čia visi pasaulio piliečiai. Na, ne, taip nėra. Ukrainoje, manau, visi pamatėm, kad pirmiausia tai, kas arti kūno, savo žemę, savo šeimą, savo šalį ginti, yra tas pirminis dalykas, į kurį turi atsiremti vertybinės nuostatas ir jas reikia gana drąsiai ugdyti. Ir čia, aišku, ne kažkokiu sakymų, moralizavimu būk patriotas. Pedagogika yra mokslas ir pedagogika randa savo atsakymus, kaip efektyviai tai paveikti. Aš manau, pavyzdys čia yra didžiulis dalykas. Mums reikia daugiau švietimo įstaigose sąveikos su kariuomenė, su šauliais, su visom tom organizacijom, su vis dar yra laisvės kovotojai, kurie, aišku, yra kartų skirtumas ir galbūt senas žmogus ne visada lengvai randa kalbą su jaunu žmogum, bet žinau daug sėkmingų pavyzdžių, kai randa. Tai kurti tokius tinklus, plėtoti tos susitikimus su įkvepiančiais pavyzdžiais jauniems žmonėms, be abejo kreipti ir tą fizinį lavinimą link didesnių reikalavimų ir tuo pačiu tų praktiškesnių įgūdžių siejant jau su ir ruošimus įgintis. Visi šitie dalykai turi būti plėtojami, šiandien jų mano galva yra per mažai. Tai turi būti nusiteikimas, kad šita šalis man brangi, aš be jos gyvenimą neįsivaizduoju. Pabėgimas kažkoks man nėra variantas ir, vadinasi, reikia ieškoti būdo, kaip prisidėti prie jos išsaugojimo. Ir tik mokykla gali šitą padaryti.